Birželio 7 dieną Prienų rajono savivaldybės meras Alvydas Vaicekauskas pakvietė verslininkus padiskutuoti apie Prienų miesto ir rajono vystymosi perspektyvas. Susirinkę verslininkai aktyviai diskutavo apie Prienų ateitį, siūlė idėjas, kaip pagražinti miestą. Susitikimo metu buvo išsakyta daug gerų minčių, bet svariausią pasiūlymą pateikė UAB Ekofrisa direktorė Lina Padvaiskyvi. Ji pasiūlė kurti rajono verslininkų asociaciją, kur sutelktų verslininkus ir leistų sumažinti kai kuriuos mokesčius. Iš ties, aš jau ne kartą sakiau, mums savivaldybei labai svarbu glaudų santykiai su verslu, geriau pažinti verslą ir gal šiaip šiek tiek ir prisidėti prie verslo plėtros. Bent jau kiti sako, verslininkai, jūs netrukdykite. Tai tikrai tą bandom daryti ir norėtumėm dar geriau tą daryti. Nes mes patys suprantam, kad iš jūsų mokesčių, nuo jūsų darbo sėkmės priklauso ir mūsų sėkmė. Kaip jums seksis, kaip mes surinksim mokesčius, taip mes galėsim vykdyti visus projektus ir padėti socialiai atskirti esantiems žmonėms ir taip toliau švietimui, kultūrai ir kitiems dalykams. Kaip labai smagu man buvo išgirsti, kad kaip prisistatinėjot, daugelis sakėt, kad plėsitės. Tai labai gera žinia. Norėčiau, kad iš visų girdėtumėm kitą kartą žinias. O jeigu neturim to žinios, galėtumėt pasakyti, kas ir stabdo, kas trukdo, kad negalit plėstis. Ar galėtumėm kažkaip įtakoti, kad jūsų verslas būtų sėkmingesnis. Ne pirmą kartą vyksta verslininkų susitikimas su savivaldybe. Ką jūs manote apie šį susitikimą? Šiaip mums labai reikalingi susitikimai ir norisi, kad tuose susitikimuose dalyvautų kuo daugiau verslo atstovų, išgirstų nuomonę, diskutuoti, pagaliau vieni kitus geriau pažinti, problemas sužinoti. Tai tikrai mes tą skatinam, raginam ir viliuosi, kad tų susitikimai bus nuolatiniai, kuriuose aptarinėsim problemas, verslo rūpesčius, savivaldai, iškeltus lūkesčius ir taip toliau. Rajone daug daugiau verslininkų dirba ir registruota negu čia susitikime. Kaip manote, kodėl ne visi atvyksta į tokius svarbius susitikimus? Tai čia natūralu. Pirmi susitikimai, nereikia tikėtis, kad visi pulusi ir į tuos susitikimus. Manau, reikia parodyti, kad tuose susitikimuose vyksta diskusijos, pokalbiai, kurie įtakoja pokyčius. Padeda spręsti ir verslo problemas, ir savivaldos. Tada ir kiti ateis, matydami, kad tie pokalbiai netušti, jie naudingi ir duoda naudą. Ar iš verslininkų šiandien gavote gerų ir naudingų pasiūlymų, kaip bendradarbiauti ir aplamai vystyti mūsų miestą, rajoną ir viską stumti į priekį? Taip, gavom ir ne tik tai dėl verslo vystymo, bet ir dėl miesto tvarkymo, dėl kai kurių paslaugų, taip kad naudingas susitikimas ir galvoju, kad jie ir tęsis ir toliau. Tai manote, kad tokie susitikimai reikalingi ir jie tęsis? Aš taip norėčiau, aš taip labai norėčiau, kad verslą sudomintumėm, kad įsikurtų kažkokią verslo asociuotą struktūrą, kurie tartųsi, dėliotų problemas, rūpesčius, susistemintų ir tos rūpesčius galėtų išsakyti ne tik savivaldai, bet ir centriniai valdžiai. Nes aš kaip pavyzdys dalyvauju eksportuotojų asociacijų, tai mes ten grinai maistininkai. Bet tai nepriklauso, nes galime mes būti visi. Ir sakau, kaip viena iš veiklų būtų dalyvavimas klasteriuose, antras tiesioginis dalyvavimas, bendradarbiavimas su savivaldybe, kur jūs visi jau tada gautumėt informaciją. Ir sakykime, mes jau savo asociacijos vardu įpareigojam savivaldybę, kad va, varžyti, nes neprisėsi, nėra kada. Bet jeigu sužino, jie iš karto ir ką ten emailais išsiunti ir visi žino. Tai va toks bendradarbiavimas. Ir kita dar yra pusė labai teigiama, ką mes darom eksportuotojų. Kadangi dauguma jūsų yra smulkūs, Prienuose tų verslų yra labai mažai stambių, tai turint asociaciją mes galim kreiptis į kuro operatorius ir ryšio operatorius kaip viena įmonė. Tai jūs maždaug įsivaizduojate, kokį galim gauti pasiūlymą
ryšiam paslaugom, atskirai kiekviena įmonė mokosi. Esmė, tiesiog mes gaunam vieną bendrą paketą, sakykim, kūrui, ten dizeliui, benzinui, dujom, kam reikia, ir telefonų ryšiam.